įžiebus eglutes didžiuosiuose miestuose, eilėje atėjo ir Kaišiadorims. Pažiūrėsim, kokią eglę ar eglės formos statinį parengė kaišiadoriečiai. Ištisas kalėdinis miestelis ar kaimelis. O štai čia eglė. Dar tamsi. Du velniukai. Kiek čia daug mažiukų. Kas čia tokie? Čia
Tikiuosi, kad laukite šitos metų šventės. Ar laukite sniego? Šaunu. Ar laukite atostogų? Dar vienas klausimas. Ar laukite manęs? Tai tada tikriausiai nesunku atspėti, kad laukite ir taip pat kūčių nakties. Stebuklingos ir laukite dovanų. Mano elniai, kadangi Lietuvoje sniego mažoka, tai pasiliko su rogėmis, o aš perdodu linkėjimus nuo visų. Bet čia nelikit ant tų pirmų. Senius besmegenėms mėgštukams, kurie taip gražiai čia padainavo. Ačiū baltosoms mėstoms. Ačiū visiems šią gražią šventę. Tai iš tikrųjų, ateinančių švenčių progą linkiu, kad tas tarptumas už 20-mečių metai. Linkiu gražios žiemos, nesušalti, daug gausių dovanų ir visus metus geros nuotaikos. Ačiū Jums, merė, už gražų žodį. Gerais naujais metais, sveikatos, sėkmės, džiaugsmo, o vaikams turtingo kalėdų senelio. Padėkoti tiems, kurie kartu su miesto seniūnijos kolektyvu jums šitą šventę rinko eglį, padėjo į šitą šventę, išrinko šitą gražią eglę, kurią tu matysite. Tai dėkoju Kaišiadorių miškų urėdijos urėdui Truskauskui. Rimvydas Jurkevičius. Sveikinu visus iš tikrųjų su, jau sakyčiau, nuostabia švente, nes mes kiekvieną sustojame ant kalėdų slenksčio. Dabar tas yra advento laikas, laukimo laikas ir prieš mūsų eglė, kuri dar neįžiepta, jinai greitai sužieps. Ir tai tas regimo ženklas mums kiekvienam, kad mes kiekvienas esame kaip toj eglė. Ir mes kiekvienas turime taip pat spinduliuoti tuo gražiu tikėjimo, vilties ir meilės žibintu. Greitai pamatysime prakartėlėje ėdžiose gulintį Jėzų, kuris bus iškėlęs rankutes ir žvelgs į tai. Mes matyt skaičiuosime, nežinau kaip skaičiuosime,
bet tikrai skaičiuosime tol, kol eglutė įsižieps. Taip, merė gal perduosi jums. Ar padėsit vaikai mums skaičiuoti? Ar visi pasiruošę? Tai pradedam senelį skaičiuoti nuo 5, kad nereiktų labai ilgai laukti. Taigi, 5, 4, 3, 2, 1, start! Iš laimės vos neapsvaigau.